Sveiki, direktoriau. Labą dieną. Koks yra vienas žodis, su kuo jums asocijuojasi Kauno kolegija? Lyderystė. Kuo išsiskiria Kauno kolegijos bendruomenė? Bendruomeniškumu ir gebėjimu susitelkti. 5 Kauno kolegijos vertybės yra atsakomybė, profesionalumas, atvirumas, pagarba ir bendruomeniškumas. Kuri iš jų jums asmeniškai yra svarbiausia? Pagarba. Kokią knygą rekomenduotumėte perskaityti kiekvienam jaunam žmogui? Mažąjį princą. Ką pats norėtumėte išmokti, jeigu turėtumėte daugiau laisvo laiko? Dar vieną užsienio kalbą. Ir koks žmogus jūs labiausiai įkvepia? Dirbantis ir mylintis savo darbą. Direktoriau, 3 jūsų patarimai Kauno kolegijos pirmakursiams. Na, pirmus metus skirti tik studijom, nuo 2 metų pradėti studentauti ir gerai išsimiegoti. Ačiū Jums labai.